tai va, sūnelį, kad tuos klepočius degino, reiškia, kūčia buvo sekmadienį. Tai kūčioji pirmą dieną, o mane, čia mus 4 ūkininkus sudegino antrą dieną kalėdų. Išėjo va čia iš miško, vabaliuose degino, čia tik kur dukrelė gyveno, ten kaime. Ten degino, dar žmonės pašalė, bet sužaidė. Ir kaip išėjo čia iš miško, tai va čia žemiau Manydų gyventojai, jau Dubrių vadinas kaimas, o jau mes Formos kaimas. Išėjo vyras pašėrė amžinatilsį arklius ir atėjo, sako, Dubrių labai šunys loja. Nale. Nugi Dievas žino, kad anksčiau, ajo ir vieni, ir kiti, ką čia gali žinot, kas. Na ir atėjo, ale iš vakaro buvo čia plikas tokis, dabar miris amžinatilsį. Atėjo ir sako, mano vyras Julius vardas. Juliaus sako, eikim kur. Sako, čia jau šitie mūsų visi jauni, tai čia į vyrai. Tik mes valikim. Talia, kur sako, eit galim. Nu, sako, einam. Dabar jie atėjo nuo klepočių čia per Galentienus, tai mes eikim ten. Ale sako, jei mūsų užpuls, kur tai vis tiek nušaus. Nu gal, sako, išeitum. Dar mano vyras sako, oi, dar čia plikas sako, žinai, ką gali ir degys. O jis taip atsakė, sako, nu jau jeigu degys viską, antrą dieną kalėdų, jau pašarai, gyvuliai, sniegas, kur dėtis. Tau geriau tegu nušauna. Ir pradėjau verks, ir aš, ir šitas sūnus, mano nebuvo 2 metukų, ta dukrelė 13 metukai. Nu ir dabar sakom, kas dar daryti, sako, niekur neįsiu. Būsiu, sako, namuose. Nei aš nieko insirašys, nei jokiom partijo, nei jokiom, niekur ant svieto paprastas ūkininkas, darbininkas. Kūjai galin mane turėti, kada reikia, atitarnavau savo prievolį Smetonos laikai. Ir sako, daugiaugi nieko. Buvo 45 metų. Nu ir tie peršniekiai, nu ir atsigulai man ryt pašėrė arklius, atėjo, sako, labai šunės Dubrių loja. Nu, gal aš žinau. Jau pradeda tepkabliką, jau prasidieną, o šventą tėvai rengėsi bažnyčionais. Nu, jis sako, galėsi paskui su mergaitė nuveikti, aš su vaiku pabūsiu namuose. Pas mus antrą dieną kalėdų Švento Stepono atlaidai. Nu ir dar tėvai rengės, bet va, kad jau šuva mūsų loja, žiūrom, debesys ateina kariuomenės. Atėjo, jis taip kaip gulai su vaiku žaidė ant lovos. Atėjo, visur kratų padarė, štom palatkėm, špintas atidarė mano skrynios ir mano ir motinos atidarė, nu, jau jiem kas patiko, po palu pavogė, išėjo. Čia vėl kambarį, tai tu banditas, sako, jau naktį banditavniau dar parėjai. Sako, kokis geš banditas, kad gyvadu seni tėvai, 2 vaikai maži. Iš kur aš galiu, kogi aš galiu banditauti, kad savo ir karvės, ir pieno, ir maisto, kogi man reikia banditauti. Jau aš nesu 20 metų, 45. Alegi vis tiek, nu tas būris išėjo, kitas ir vėl per tą patį. Nu ir atėjo 3 būris ir liepė jam rengtis, jau jis reiškia raštuotas. Įveš jau, suraštavė ir jau veš jau. Nalytų, ale darė Nemunaitė, štabas, čia jau. Nu, Dieve, jie sako, maisto reikia. Sako, duokit. Tai aš padaviau tokį tarbukį ir indėjau, kaip šventė, ir bulkos, ir mėsukės, ir, nu, kiek ko galėjau, pridėjau ton tarbukėn ir išsivedė. Įsivedė, nuvedė svirnant, svirnas taip šalia namo. Mušė, spiegė, viešpatė, jau negalima buvo klausyti, o šautuvą sudėjo kryžiom ir stojos ant durų, nei many, nei mergaitės, nei tėvų neišleidžia.
Ogi negalima klausyti, o tik tauška, tik barška, tik duoda, tik muša, kad kokiam dievė medžio kabalan. Nu ir mušė ir atėjo tokius didžiulis. Sako majoras, aš tai jų nesuprantu, tų ženklolių tėvas, neprašė, kad 5 minutės, kad būt sušaudyta ir sudegyta viskas. Nu ir pakriko, žinot, tai kariuomenė, atlaikė kulbom, langus išdaužė iš lovų, tadugi dar buvom šiaudai senikuose ir išplėšė viduriai namo, uždegė, liepsna paplito ant stogus, visur mane su vaikais stumė ir tėvus stumė. Aš eidama te per kalidorių kitas, žinai, kaip seniau ant 2 galų ginamai. Tai aš perėjau kitam gali. Ir galvoju, paimsiu nor kokį drobės ricimėlį. Nugi dieve, einu kaip stovi ir vaikai nieko neįsineš, nei maisto, nei drabužio, nieko. Tai aš bėgau, tų vaikų išmėtiau te bankiemo. Rėgia mamytė, ir aš lėkiau paėmiau. Rodos jau paėmiau, aš įirdau, nu kaip išėjo, tai kad aš tik tai duricimukų paėmiau ir, matot, prarėžtas vienas, tai kaip aš ėmiau, tai kaip tai man dar susplentoj po kojom galas, įsitaisė per tų namų. Nu ir nieko negaliu, jau ant manį užsidegė šitas karytė ir našutka tokia, jau aš nusmetiau ugnį ir jau plaukais degančiais išlaikiau ant kiemo trinų sniegų. Žiūrau, rusas stovi ir tų vaikų turi. O tas vaikas lakė ugnint mane. Nu ir išėjau ir galvoju, tai dieve viskas, tai kad dar būtau numetus toliau, aš dar tik ant kiemo numetiau ir tiesų dėgi. Nu ir galvoju, kur jį dabar išvarė, kada įvedė į Svirno, tai aš vaikus langan sustatėjau ir pati žiūrėjau. Tai čia visas jau kruvinas, nematyti nei akių. Tik va šitą vis ranką pamojo ir jam dar raunikų per rankų ir nuvedė klonan. Kada nuvedė klonan, tai mačiau. O paskui jau ir nežinau. Dukrelė sako, mamytė, jau klonas dega. Nu, klonas, kad ir tvartai ir Svirnas dega, nieko už dūmų nematyti ir jau tada jau uždegė jau namą. Nu ir galvoju, viešpatė, kur dar jis yra, ar dar jį nuvedė, tai aš tiena kaip kalnas yra už būklių. Tai jie su vaiku pasiėmus, nubėgu ant kalno ir galvoju, galgi pamatysiu civiliniai apsirengis, kur jau veda. Nu, nieko nematyti, dar ir pamėglinės tokias, kaip 2 dieną kalėdų. Bet nieko nematau, vien tik kariškiai ir kariškiai. Grįžau atgal ir obelys dega, katros prie Svirno buvo ir jau visi trobos jau gyvas stogai sukritį, atjojo raisi 2. O dar kariuomenės dar yra. Atjojo rokuoja, nedegykit, vyrus vandat raštuokit, o jau daugiau trobėsių nedegykit. O jeigu būtų netlėkiai, tai dar būtų daug sudeginį. Nu ir tada jau jai, ką jau čia jau. Jau tų inmetį ugnį, Maslauskų nušavė, Bogdanovičių nebuvo namuose, nerado. Čia plikucis parbėgo, tėvų mušė, tai parbėgo, tai jį inmetė ugnim, bet jaunas dar nemuštas daug buvo, išbėgo, bėgant jį nušavė. Nu, jau mano sumuštų, visų sukruvytų, jį invedė klonan, uždaryta klonas, nu ir kur jau jis išeis. Tai dar aš galvoju, gal dar jis dievuliau ir galvoju, kaip taip peludės, kaip seniau. Taigi žemesnis stogas ir žemiau jau yra. Kad aš jį radau prie pat peludės sienos sudegusi. Gal jis dar galvojo išėjai, Dievas žino, tai jeigu tai jį būt čia grenzimi nušavė. O kad jo nenušavė, niekur nėra nušautas, tokis nedėgulis guli, šitie vatolai rankos, tolai kojos atidegi, o kaip čia buvo apsivilkis, Frenčius Melalios vederis, kailiniai didžiuliai. Tai galva vaikeliai mano nuo kūgo išmišti, kasgi dabar čia. Tai aš galvoju, jo čia jau tos viltai likosi ir jo neiširo tą kriūtinį.
Bet čia vienus, kai deginau kadaise, tai ir širdis, ir plaučiai, viskas buvo iširį. O jos stuburas buvo cielas, tik jau akių nebuvo. Ir reiškia jau nosis, jau tebiau, bet va čia neiširį, tik stuburas tokis. Nu tai aš dabar einu jo ir einu ir nešuos tų vaikelį ir sakau, Dieve, Dieve. Ir kur dabar jį nuvedė, ir kur dabar aš galiu jį rasti, gyvų ar negyvų. Vyrai miršta, lieka trobos, gyvuliai. A mano niekas neliko. Nei gyvulių, nei trobų, nei vyro, 2 vaikeliai ir 2 seni tėvai vyro. Ir kur dėtis be pastaugės, be nieko. Aš pagalvojau, tada tai užvertė, kai valė tiobelis, tai užvertė melioraciją. Buvo bala didelė iškasta. Tai aš pasiėmiau su tą vaiku ir lėkiau nusiskandyti. Kur dėtis? Nei apsirengt, nei pasklot, nei duonos kasnelio. Nu nieko absoliučiai. Ir galvoju, kas dabar man beliko daryti, tik nusižudyti. Nu ką aš darysiu? Belaikiau jums tą balą ir pulsiu. A tas vaikas pamatė vandenį, mane taip rabočiuoja. Mamytė, bijau vandenuko, mamytė, bijau vandenuko. Atgal žengiau žingsnį ir galvoju. Taip, aš nusižudysiu ir vaiką nužudysiu. Liks viena ta dukrelė, nežinau nei kur už dūmų, niekur nematyti. A jinai vaikšto ir šaukia, mamytė, mamytė, aš jau negirdžiu ir jau mano rausys užgulto. Nu galvoju, Dieve, nu kaip dabar daryti man? Gaila vaiko, aš tai nužūsiu, bet ir vaiką nužudysiu. Gaila, tepis prašo gražiai. Persižegnojau, pasitraukiau nuo tos balos. Ir jau tada klausau, kad toj dukrelė šaukė manį. Tada aš atsišaukiau ir per tuos ugnis, per tuos dūmus vejam apsiglabiau. Abudu vaikeliu ir sakau, ką dabar vaikeliai darysim. Paukšteliai, tie pastaugai ateina pasislapia, mes nieko žiemai neturi. Sniegas baltas, kur mums dėtis bus, kaip mes gyvensim. Nei rublio, nieko, absoliučiai tik apstoju su tais vaikais. Tai aš sakau, sūnelis, sako, žmogus išsigąsta, pergyvena, gauna nuomirnį, gauna kokių ligų. Ne, čia turbūt Dievo parėdimas visur. Kaipgi dabar man buvo neišprotėti. Aš pati savi galvoju, kaipgi man buvo gyventi, kaipgi man tie vaikai buvo išaugyti, kaip man pasidėti gyventi. Atėjo kaiminkos tų lavonų, mano nedėgulį ant paklotės paėmė, nunešė pas kaimynų. Nuvėjau ir aš su vaikais. Ir guli ir sakau, tėvelė mano, prisigėlė mano, dabar jau guli ramus. Siela Dieva žino kaip, bet kur man pasidėts, kur mano prieglobstis bus, kas man dabar daryti. Jam balto sniego likus. Iš kur tai pagelba kokia, kaip galiu gyventi? Nuvėjo tie rusai. Tas jau kaimynas padarė grabus 3. Ir suguldė visus 3 grabus ir nuvežėm Nemunaitį. Reiškia, jau palaidom, dar kariuomenės buvo, bet jau nedaug, jau turbūt tik prieš štabo keli. Ir parvažiavau, reiškia, nuo kapų ir kur eit, ir kur nakvot. Ir vaikas, mamytė pienelio noriu, gražiai kalbėti. Matau, karvė buvo tik 2 savaitės apsiveršęs, tad keliukas sudegė, o įkapta išbėgus. Nuvėjau Nalį, kad nėra jokios, nei dėžutės, viskas sudegė ant pelanas.
Paėmiau ant delno, pamelžiau, pagirdžiau tą vaiką ir apstojo verkis. Atsinešiau pas kaimynų, nuvergęs ir užmigau. Tai va, sūneli, kokis mano likimas ir kokis gyvenimas. Ir reikia viskas pragyventi.